Dažnas klausimas, kam naudojama blenda? Blenda tai toks snapelis ant objektyvo. Jų kartais būna apvalos, o kartais tokį karpyti. Tad jeigu prie jūsų objektyvo yra toks snapelis, tai plasmasis gabaliukas, tai būtinai naudokit. Jis labai gerai apsaugo nuo šviesos, kai jūs galite padaryti štai taip kažkas panašaus. Ir aišku, jeigu jums lytų, taip pat nelytų tiesiai ant stiklo. Tad jeigu yra šis snapelis, vadinamas blenda, prie jūsų objektyvo, tai būtinai jį naudokit. Jis tikrai priduoda nuotraukai kokybės. Na, o daugiau, jei norit patarimų apie fotografiją, tai mano YouTube kanale Dobrovolskio fotografijos kursai. Būtinai užsukite.